tęsim toliau. Per visą The Beatles gyvavimo karjerą buvo išleisti 35 muzikiniai albumai, 3 tomai antologijos, 10 valandų dokumentinis filmas, keletas meninių ir animacinių filmų apie pačius save. Paklausykime Vilniaus Sofijos Kovalevskos gimnazijos grupės DNB atliekamos dainos Help iš 1965 metais pasirodžiusio antrojo The Beatles to paties pavadinimo meninio filmo. Taigi scenoje grupė DNB atliks Džono Lennono dainą Let It Be. Vadovas Konstantin Rabion. We'll see.